Labą vakarą, mielos ponės ir ponai. Džiaugiuosi Jūs matydamas muziejaus kelio programos renginyje Valdovų rūmose. Taip jau atsitiko, kad Lietuvos muziejų asociacija yra sumašiusi šiems metams tokį muziejaus kelią Europos ženklai Lietuvoje gotika. Na ir mes su Egidijum šiandien turbūt vieninteliai Vilniuje šitoj programoje sudalyvaujame. Mūsų muziejus yra turbūt vienintelis, kuris turi kažkokius tai gotikos reliktus ir gali iš Vilniaus regiono papasakoti apie tai. Turbūt Egidijaus Ožalo pristatinėt labai daug nereikia, turbūt daug kas jau esate buvę paskaitose, bet tai vis tiek yra mano kolega, archeologas, neprisimenu visą laiką pasimetu, ar bene 30 metų, kai jau dirba šitam objekte ir tikrai yra sukaupęs be galo didelę patirtį tiek kasdamas, tiek atrasdamas tuos objektus, apie kuriuos šiandien šnekėsime. Ir manau, kad na, turbūt tai yra pats geriausias pasakotojas apie Valdovų rūmų tyrimus ir būtent apie šią epochą, nes na, ir turbūt ir darbai, ir straipsniai yra ne vienas skirtas šitam laikotarpiu ir šitam objektui. Taigi, gotikos ženklai Vilniaus pilyje, nuo ankstyvosios mūrinės pilies iki didžiųjų rezidencinių rūmų. Turbūt iš karto kalboje sakydamas, kad mes archeologai esame, tai turbūt daugiausiai kalbėsime apie tą matomą, stačiąją, architektūrinę gotiką, šiek tiek apie kitus, bet na, nebus tokius kasdienybės turbūt istorijos, nebus dailės istorijos pasakojimų, nors tam tikri niuansai matyti irgi atsispindės. Tai negaišdamas laiko, kviečiu Egidijų, jisai pasiruošė šiandien paskaitai, ten anotacijoje, kad parašyta, kad mes abu tai darėm, tai yra netiesa, viską padarė vienas Egidijus, tai tiesiog kviečiu kolegą ir pradedam. Labas vakaras visiems. Aš taip supratau iš reakcijos, kad dar kai kas nesupranta, kad bendraujant su archeologais dažnai yra kažkas paslėpta ir tos kaputės ne visada matos. Tai kai Gintas sakė, kad mes esam tas vienintelis muziejus Vilniuje, kuris turbūt turėtų ką pasakyti apie gotiką ir bendrai Vilniuje vos ne vienintelį vietą, kur tą gotiką galima rašyti, buvo tokias didelės kaputės įdėta. Ta prasme, čia tiesiog taip yra, kad mūsų muziejus vienintelis turbūt dalyvauja šitoj programai. Nors Vilnius turbūt yra daugiausiai gotikos elementų turėjęs ir turintis miestas Lietuvoj, bet nu, tiesiog tai pavyko, kad reiškia atsiranda tik viena institucija Vilniuje, kuri sutinka šitoj programai dalyvauti. Tai čia tas ne tai, kad mes vieninteliai, mes toli gražu esam mažyčiai, tiesiog Vilnius yra per didelis ir tiesiog taip atsitinka, kad nu, kažkam visgi reikia už tą Vilnių irgi kažką pasakyti. Kadangi susirinko tokią gražią dieną, aš nežinau, kodėl jūs atėjot, nes šiaip tai pas mus vis dar vasara ir turėtume būti prie jūros ar dar kažkur. Bet kadangi atėjot, aš norėsiu iš jūsų irgi truputuko, karts nuo karto, reakcijos kažkokios ir norėsiu balsą iš jūsų, nes aš kartais užduosiu klausimą, aš norėsiu, kad jūs man atsakytumėt. Nesudėtingi nei iš mokyklos, tiesiog iš gyvenimo. Tai va, tai norėsiu to. Gerai, tai dabar galim pabandyti. Pirmiausia, pažiūrėkim, reiškia, tą pasaulį, nu, plačia prasme. Mes įsivaizduokim, kad mes bendrai nieko nežinom, tada daug lengviau yra. Ateinam dabar, reiškia, tokią paskaitą ir apie tą gotiką vis tiek kažką įsivaizduom, kad vis tiek kažkiek tai žinom, kažką tai suprantam, arba bent jau norim suprasti. Tai aparto, kas parašyta, čia bendros frazės, kurios mums gali pasakyti tik tai gal du pagrindinis dalykas, kad bent jau Europoje mes įsivaizduom gotiką nuo 12 iki 16 amžiaus, kaip, reiškia, pakankamai platų, reiškia, kultūros prasme reiškinį, bet kadangi mes gyvenam 21 amžiuje, reiškia, jau praėjo daugiau negu 400 metų nuo
tų laikų, kada ta gotika, tas etapas reiškia, istorijos praėjo. Vadinasi, po 400 metų mes geriausiai atveju matom kai kuriuos ženklus ir iš tų kai kurių ženklų, kuriuos matom, bandom susidaryti kažkokį tai supratimą apie tą laikotarpį, apie tai, kaip tai gali atrodyti ir visą kitą. Tai va čia, kai sakant, vienas yra Avinjono rūmai 12 amžius, kitas yra Malbruko pilis. Ir čia gotika, bet pažiūrėjus matos, kad jinai yra iš tikrųjų visiškai skirtinga. Ir pats gotikos stilius iš tikrųjų jis ir buvo dalinamas į tą ankstyvąją brandžią vėlyvąją. O kadangi prasidėjo 12 amžiai, tai mes žinodami savo istoriją galim spėti, kad turbūt į tą ankstyvąją gotiką mes vargiai galėjom suspėti. Nes mūsų ta istorija, kaip ir bent jau valstybės istorija, prasideda truputuką vėliau, o mes gotiką turbūt įsivaizduojam pagal tam tikrus tuos ženklus, kuriuos matom šiandien, tai dabar klausimas, ko aš iš jūsų noriu. Jeigu atėjo čia, tai pasakykit, kokius jūs gotiko ženklus matot šiai dienai Vilniaus pilyse? Kur? Ta prasme, vat... Bet vizualiai, va, einat per Vilnių, va, jūs matot gotiką Vilniaus pilyse ar ne? Kokia? Tai čia jau už Vilniaus pilies jūs jau į miestą nuėt. Ne, ne, jūs jau čia va, tik tai pereikit va, į katedros aikštį ir nuo čia jau žiūrėkit. Ten jis į miestą neliskim. Onos bažnyčia, tai čia irgi jau reiškia už, už parko ten toliau. Čia jau ne, ne pilies, jinai už pilies. Variantas, kad gali būti Gedimino bokštas. Dar. Varpinės apatinė dalis, kas gali būti tikrai. Toliau. Dar yra kokių minčių? Taip, reiškia, konstatuot galim taip, kad kadangi visi esam labai pastabus, tai visas musės surinkom, o dramblį palikom. Gerai, ieškosim dramblių, viskas aišku. Gerai, bandykim tada toliau. Per Lietuvą einant taip, ankstyvoji gotika, nu, tai, ką jūs galit pamatyti šiandien, ta prasme, nu, nesudėtinga ir galit parodyti kitiem. Nu, Vilniaus toli važiuoti nereikia, važiuoti iki Trakų, parodyti Trakų salos pilį ir galit sakyti, kad turbūt žemiausia išlikusi išsaugoti, atkurtą ankstyvosios gotikos paminklą, jau parodyt. Ta prasme, didesnį nėra ir turbūt geriau sutvarkyto irgi nėra. Tai reiškia 14 pabaiga, 15 pradžia. Ir tie pagrindiniai reiškia principai, iš tikrųjų, tas masyvumas, tos sunkios formos, ypač tuo metu daugiau yra, reiškia, gynybiniai statiniai, tai vat mes būtent tai matom čia. Vėl, kad niekam nekiltų tų pačių klausimų, po Vilnių, kai vaikštum, jeigu jūsų kas nors paklaus, ką čia tokiu gotikos galit parodyt, aš manau, kad vis tiek visi galų galia teisit prie šitos vietos. Ir ką pasakysit, čia jau, kaip sakant, nuo kiekvieno priklauso, bet turbūt rodysim pirmiausia šitą vietą. Čia jau yra ta brandžioja gotika Lietuvos. Jau nuo 15 pusės, 16 amžius. Ir formos, aš manau, akivaizdžiai matos, kad pasikeitė. Tas grakštumas, jeigu čia jau iš 16 netgi antrą pusę pradedame įti ir kažkokia renesansų įtaka yra matoma. Tai šitą dalyką mes visi kaip ir galim pamatyti ir parodyti šiandien. Ko aš iš jūsų noriu? Asociacijos aiškios, 21 amžius ir, nu, tarkim, 21 amžiaus daiktas asociuojantis, kad yra 21 amžius. Čia reiškia yra 16 amžius, gotika, kas ten turėtų būti? Plyta. Nu, kas dar?
Paveikslas. Visi, nu, tokį fantazuokit, taigi čia visiškai laisvė. Knyga. Gerai, dar. Nu, kažkokia turite asociaciją. Vat, pavyzdžiui, jeigu aš sakysiu, kad šiais laikais, ką jūs vat, kiekvienas turite, ar tas kasdienybės daiktas, turbūt kiekvienas iš jūsų tokį telefoną įsitrauktų, pasidėtų. Tai aš manau, kad tai yra to laikmečio vat, daiktas. O šitą laikmečio, vat, kas galėtų būti? Nu, plyta, nu, plyta jo, kaip variantas galim plytą turėti. Nu, dar. Nu, gerai, supratau, nieko jis man nesakot, jūs norit, kad aš jums kažką pasakočiau. Nu, gerai, bandykim. Kaip manot, tiktų šitoks daiktas įdėti tenai, ar ne? Laikmetis kaip ir tas. Aukso žiedas, sidabro danga. Herbas yra. Ta prasme, tiktų. Bet ar tai būtų unikalus daiktas, suprantamas tik vienam žmogui, ar mes tikimės, kad, pavyzdžiui, nu, didžioji dalis sėdinčių, jeigu mes čia surinktumėm, pavyzdžiui, kokiam 15-16 amžiai tiek žmonių, kiek jų turėtų tokį daiktą. Gerai, čia, ta prasme, atsakymų nebūtinai reikia, čia tiesiog pagalvojimai. Nes, jo, mes dabar pabandykime ateiti šitą, aš bandysiu turbūt viską lėkt greitai, jūsų darbas žiūrėt, jeigu pavyksta skaityt, aš stengsiuos mažiau pasakot, nes nu, aš manau, kad jūs skaityt mokot. Gerai, jeigu gotika nuo 12 amžiaus, ką mes turim? Iš pat pradžių. 13-14 amžiaus pradžia, nu, vienareikšmiškai didžioji dalis pastatų statinių yra mediniai. Ar tikėtina, kad tuo metu kažkoks tai stilius gali atsispindėti mediniai architektūrai? Čia yra toks diskusijų klausimas, kadangi mes neturim faktiškai nei vieno pavyzdžio tokio, kuris vat, būtų nebejotinai taip, tai mes galim sakyti, kad galbūt kažkur ir buvo. Bet dėja, šiai dienai nelabai mes turim bent vieną pavyzdį išlikusi, todėl, sakykime, šitą dalį praleiskim. Vadinasi, didesnė tikimybė, kad mes labiau turėtumėm orientuotis į tą mūrinę pilių dalį, kurioje yra tikimybė, kad galbūt kažkas ir buvo. Kaip dabar tos pilis gali atrodyti? Bent jau pagal tai, ką mes spėjom, tai 13 amžiaus 8-9-10 metų. Kažkokie tai veiksmai prasideda ir greičiausia tada atsiranda tie pirmas mūras, pats pirmas aptvaras gynybinis. Nu ir pagal laikotarpį 13 amžiaus pabaigoje mes kaip ir turėtumėm turėti kažkokią tai pylę, galbūt kažkokią panašią į tą, kaip jūs matot. Nu, yra tikimybė, kad pagal laikotarpį, nu, greičiausia, nu, ne renesansų stilium statė. Ir maža tikimybė, kad statė romanikos stilium. Nors, sakykime, gal kažkokie romanikos elementai gali būti, bet galbūt tai labiau yra tos gynybinės architektūros elementai, kurie šiaip tai nepriklausomai turbūt nuo laiko. Reiškia, jeigu mums reikalingas kontraforsas, nu, tai mes jį pastatysim. Ir toj apatiniai dalytos stiliaus turbūt bus netiek daug. Ką mes žinom? Mes žinom, reiškia, kad 14 amžiaus 3-4 dešimtmetį atsiranda kažkokia taip plėtra, praplečiam, smarkiai praplečiam, reiškia, nuo 4000 iki 11000 kvadratinių metrų padidėja pati pilis. Nu, tikimybė yra, kad greičiausia, kuo mes labiau einam istorijai į priekį, tuo tikimybė, kad tos gotikos ženklų kažkokių galėjo būti. Dabar bandysim, reiškia, pradėti ieškot ir pažiūrėsim, ar rasim. Čia viskas yra labai kaip ir gražiai, reiškia, pats pirmas, kaip mes įsivaizduojam, gynybinis bokštas turėtų būti toks,
šalia jo sieną. Tokia, jeigu atkreipsi dėmesį, tik tai sienos apatinė dalis. Taip. O šitaip ar ne, o šita dalis, jinai yra tamsesnė. Jinai yra tamsesnė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad realiai šiai dienai tokia dalis ir yra išlikus. Visa kita reiškia, mes kaip ir remdamiesi kažkokiais analogais sukūrėm, tai kaip mes sukūrėm arkos, na jos tokios pusapvalės. Jeigu mes jas būtumėm nors vieną turėkį viršaus, mes galėtumėm tiksliai pasakyti. Jeigu jos pusapvalės, mes galim sakyti, kad tai į romaniką panašu. Jeigu jos būtų viršų įsmailios, mes galėtumėm sakyti, kad čia jau kaip ir gotikos atspindys. Bet kadangi mes turim apatinę dalį, mes galim sakyti, kad mes matom elementus, kuriuose greičiausia kažkoks architektūros stilius turėjo atsispindėti. Na ir didelė tikimybė, kad jis visgi turėjo būti gotikinis. Bet visa šita, kaip sakant, ta dalis, kuri turi būti pati pošniausia iškiausia mum, jinai yra dingus, vadinasi, mes šitoj vietoj nelabai turim ko pasiremti, reikia keliauti toliau ir bandyti ieškoti kažko kito. Nu, vat, kaip pavyzdys reiškia. Archeologai kasa, vat, randa vat tiek, vat. Pastatėlio, taip, apatinė dalis, nu, metras su trupučiu. Tada mes, kaip sakant, pagalvojam gerai, paieškam kažkokio analogo, pabandom, kaip ten ta dalis galėjo būti viršai. Nu, galbūt tokia. Kiek tam yra tiesos? Nu, tiesos turbūt yra, bet tikėjimo greičiausiai yra daugiau. Dabar klausimas, ties kurią vietą tas tikėjimas, galim sakyti, kad mažėja, prasideda kažkokių tai elementų, kurie mum pradeda kalbėti apie tą tikresnį vaizdą. Ten buvo vienas iš mažesnių pastatų aikštelės vidui. Čia yra didesnis pastatas. Ir turbūt vienas iš svarbiausių dalykų, kuris pasikeitė čia turbūt per paskutinius nepilną dešimtmetį, tai yra paskutinė eilutė. Kad sprendžiant iš viską, mes galim sakyti, kad šitas pastatas yra statytas apie 1316-17 metus. Ką mums tai duoda toliau? Kadangi pastatas buvo sugriautas, bet taip laimingai sugriautas sugriovė ir nu, bent jau kampas jo liko taip pat neliestas po to, kai sugriovė. Tai vadinasi, jame galima kažką tai rast iš to, kas priklausė šitam pastatui ir kas bendrai priklauso šitam laikotarpiui. Ką mes matom? Jūs kaip vieną iš tų ženklų sakėt, kad tai gali būti plita, nu aš, kad jums būtų lengviau, netgi galėčiau profilinę plytą pasakyti. Reiškia, taip, nepaprasta plita, bet plita, kurios pagalba galima sukurti kažkokius tai profilius. Jos yra iš vidaus tinkuotas ir yra ne tik tinkuotas, bet dar mes matom, kad vietom kažkokios ir spalvos yra išlikę. Taip. Taip kaip ir pagal klasiką turėtų būti. Gotikiniai pastatai turėtų būti. Turėti skliautus, profiliuotus, iš vidaus tinkuotas, sieninė tapyba. Ir tokių elementų turi. Nu, galim įsivaizduoti, kad tikrai šitas pastatas bent jau turi. Ar dar ką nors mes galim pridėti prie šito pastato, kad būtų panašaus. Čia šitas pirmas centrinis, kaip sakant, galbūt jis yra iš kažkur tai greta atbėgęs, bet visos kitos detalės, na, yra greičiausiai šito pastato aplinkoje rastos. Vadinasi, labai didelė tikimybė, kad kažkas tai yra susiję. Ką mes čia matom? Nu, pagal tuos profiliukus, kurie čia pas mus kažkur išlindė. Reiškia, va šita va dalis. Va šita dalis, paskui kur čia atbėgėm, va netgi. Netgi, va šita vieta, reiškia, va labai gražus yra profilis, kuris labai iš tikrųjų tiktų gotikai. Tai yra molinės detalės, iš molio darytos detalės, kurios turėjo būti naudotos
to laikotarpio pastato apdailoj. Kad tapyba ne tik kaip tapyba, nu, sakykim, į viršų pažiūrėsit, ne tokia graži rankytė kaip mano, bet kažkieno graži rankytė, reiškia, buvo nutapyta. Ir būtent šitam statiniam trys, mes galim sakyti, kad buvo būtent tokios sieninės tapybos. Bet čia archeologo yra tas, kaip čia pasakyti, ir džiaugsmas, ir skausmas, kad mes randam tik pėdsakus tos kultūros, kuri buvo. Ir labiau tik per tuos pėdsakus mes galim truputuką užčiuopti tą pačią kultūrą, kokią jinai buvus. Taip, mes va, turim tą klasikinį variantą, va, turbūt šitą vietą galim pasakyti, kad 14 amžiaus antram dešimtmetį pradėtas statyti pastatas, galų gali iš tikrųjų, va, gali man taip sakyti, kad pagal tą klasikinę gotikinio pastato eilutė, toks ir buvo. Ar jisai toks buvo iš pat pradžių, nuo 14 amžiaus pradžios, ar laikui bėgant, jį tokį padarė, gal nutinkavo vėliau, nudaišė vėliau, čia diskutuotinas klausimas, mes tokio atsakymą šiai dienai neturim, bet pats faktas, kad iki 16 amžiaus pradžios, kol jis stovėjo, bent jau toj galutiniai stadijai jisai buvo toks. Taip, apart šito pastato, reiškia, mes turim ir bokštą, kurį šiais metais turbūt apie jį pakankamai daug kalbėjom, kaip apie bokštą, kuris atspindi tą Gedimino valdymo laikotarpį. Irgi 14 amžiaus pradžia. Pats bokštas pagal formas tikrai tinka šitam laikmečiui. Nu ir galbūt tas visas vaizdinys, reiškia, kaip supratimas mūsų, bent jau šiai dienai, turėtų būti, nu, tai reiškia, kai viską atsiranda truputį daugiau, mes įsivaizduokim, kad va čia yra tas pastatas, kuris nebejotinai turėjo gotikos bruožų. Šitas, nu, tikėtina, kad pagal visą panašumą irgi galėjo turėti. Šitas bokštas, pažiūrėsim, ten irgi bus kai kas greičiausiai iš jo. Nu, mes suprantam, kad tarsi šitas statinys turėtų būti katedra. Vienokia ir kitokia pagal laikotarpį. Na, čia taip vadinami vyskupų rūmai. Čia turbūt yra tas statinys, kuris labiausiai išsiskiria iš esančių savo dydžių, savo formom. Ir turbūt vienas iš pagrindinių klausimų, ar mes teisingam laikotarpį įpiešim. Visą laik, bent jau kiek buvo Vilniaus tyrinėta, tai buvo manoma, kad 39-40 metais pirmą kartą atsikastas statinys šitas galėjo būti tie vieni pirmųjų Vilniaus vyskupo rūmų. Todėl, kad Jogailas krikšto metu minimi mūriniai pastatai, kuriuos Jogaila dovanoja, reiškia, greičiausia tai yra vienas iš tų. Nes apie 40 metus, apie jokios kitus ankstesnius pastatus Vilniaus pilį mes ir nežinojom. Tai tada taip tarsi buvo susieta, dabar, man atrodo, ta mintis jau kaip ir pasikeitus, bet ne iki galo, dar neužteko mums visą šitą. Tai gerai, tai dabar grįžkime į šitą pagrindinį bokštą Gedimino laikų. Kaip tie atrodo tos detalės, tie elementai, iš ko mes kūrėm pasaulį? Tai įsivaizdavimas, kad langas turėtų būti va toks. Va, taip? Lango apdaila, reiškia. Ir mes turim va tos apdailos masverko detalę. Taip, mes ją kaip ir įdedam ir mes galim sakyti, kad bent jau jeigu mes ją turim vieną, vadinasi, tokia buvo naudota. Bent vienas langas tikrai turėjo tokią. Greičiausiai, kad turėjo ne vienas, nes nu, mes ir dabar, jeigu darom kažkokią tai sistemą, darom. Tai vat elementas, kuris mums rodo, kad taip, tų gotikos elementų čia tikrai turėjo būti. Kas toliau istorijos bėgi? Taip, 14, antra pusė 15.
Vienas iš pagrindinių dalykų, kad tą vaizdelį, kaip matom, kad pastatoma ne tik, kad reiškia ta ankstyvoji mūrinė pilis, pilis toliau yra statomos, statinių daugėja, susidaro, kaip sakant, pagrindinės valstybėje turbūt viena iš didžiausių pilių, pagrindinis tas gynybinis forpostas. Ir jame turbūt mes irgi turėtumėm turėti kažkokių elementų. Taip, tai dabar grįžtam į tai, ką jūs čia man siūlėt. Jūs man siūlėt aukštutinės pilies vakarinį bokštą. Variantas, tik tai mums reiktų šitoje vietoje prisiminti, kad kadangi jisai 19 amžiaus pabaigoje buvo vieno aukšto, turėjo medinį priestatą ant viršaus. Ir tas vaizdinys, kokį mes matom šiandien, faktiškai yra suformuotas Lenkų restauratorių iki antro pasaulinio karo, paskui atkartotas jau sovietinių laikų, reiškia, restauratorių po antro pasaulinio karo. Jisai turbūt kaip simbolis tinka viskas taip, bet jame tos tikrosios dalies išvelgti turbūt galėtumėm nedaug. Nes čia toks yra susitarimo reikalas labiau. Nes to autento, jeigu va dabar reiktų pirštą ateiti ir parodyti tą autentišką plytą, kuria yra autentiško, visas kitas yra restauracinės, nu, turbūt pavyktų vargiai. Jo, bet ten, kai aš kalbėjau apie tuos dramblius, tai dramblio tai jūs ir nepamatėt. Nes dramblių mes ir dabar nerodom, jisai pas mus labai pasislėpęs yra tas pagrindinis Vilniaus pilių gotikos dramblys, kuris žiūri mus visą laiką, juokias ir verkia kartu. Nes atrodo, jisai labai nupiešiotas, toks vargšiškas, be stogo ir visa kita. Tai yra aukštutinės pilies gotikiniai rezidenciniai rūmai. Vienas iš svarbiausių rezidencinių pastatų 15 amžiai. Ką mes esam matę šalia jo? Šalia jo mes esam radę nemažai kalnų pašlaitės. Stiegiam greičiausia nuo tų pastatų, kurie buvo ant kalno. Tai kad mes galim spėti, kad tie rūmai, kurie dabar, taip kaip sakant, yra pradingę ir kurių mes neprisimenam, turėjo atrodyti va taip. Na, jeigu jie taip atrodytų, aš manau, jūs juos prisimintumėt ir šiandien. Nes tai būtų pagrindinis gotikinis statinys, autentiškas, išlikęs Vilniaus pilių teritorijai. Išlikęs ne tiek mažai. Ir pati turbūt pačias pilis, aukštutinė pilis turbūt galėjo atrodyti panašiai. Su glazūruotom čerpiam dengtais stogais, su sienom, reiškia, kur iš tamsintų plytų kažkokie ornamentai turėtų būti sudėlioti, su kitais elementais, kurie yra būdingi gotikai. Tiesiog mes jį dabar saugom taip, kad nu, net neprisimenam, kad jis yra. Bet čia didžioji dalis, kaip sakant, nu, didžioji dalis, jūs nebijokit, visi praktiškai mato tiek pat, kiek jūs. Tai bendras vaizdelis turbūt pilių galėjo atrodyti taip, tuo laikotarpiu ir pagrindinė rezidencija, reiškia, yra ant kalno, aukštutinės pilies valdovų rūmų. Tai šitas laikotarpis yra toks, kur mažiausiai yra aiškių dalykų, kuria prasme yra labai mažai rašytinių šaltinių. Ir nu, yra manoma, kad aukštutinės pilies rūmai turėtų būti statyti Vytauto laikais. Taip pat, kai buvo ilgą laiką manoma ir dar dabar, kai kartais sakoma, kad didžioji katedra irgi yra statyta Vytauto laikais, bet mes su Gintu labai gerai prisimenam tuos laikus, kurie buvo ne taip senai, kad kai buvo sakoma, kad gotikinių plytų rišimų rištus, reiškia, valdovų rūmų pačią ankstyviausią dalį, irgi mūrė Vytauto laikais. Nes plytas yra tokios pačios kaip didžiosios katedros.
ir visas mūras yra labai panašus. Tada mums atrodė taip. Taip, tai tada čia tokia, kaip sakant, gotika tokia, jinai su labai labai mažais elementais ir reikia labai gerai žiūrėti, kad ją pamatytų. Kazimieras Jogailaitis. Nu, žmogus pasisekė. 52 metai valdymo, kai sakant, nei vienas Lietuvos prezidentas su juo nesusilygins, nei vienas kitas Lietuvos valdovas irgi pagal valdymo laiką su juo nesusilygins. Ką jo laikotarpį mes turim? Būtent sprendžiant iš archeologinių tyrimų, mes matom, kad tos ankstyvosios mūrinės pilies paskutinė rekonstrukcija vyko 15 amžiaus 80-metį. Ir galima spėti, kad būtent tuo laikotarpiu ta rekonstrukcija galbūt neaišku, kiek jinai tas išoriškai, reiškia, pilį keitė, bet greičiausia, kad gotiko ženklai į šitą pylį pasipylė smarkiai. Taip, reiškia, čia matom plytelę. Na, tada viskas pradės eiti iš eilės. Taip, šitą plytelę, kurią matom, jinai buvo rasta šalia šitą taip vadinamą Gedimino bokštą. Šitą plytelę ir šitų plytelių elementai irgi šalia. Ir tikėtina, kad bent jau dalis šitų plytelių greičiausia buvo bokšto interjere. Neaišku, ar pirminiam etapė, bet bent jau Kazimiero laikais matyt, kažkur tai buvo įsipaišę, įpaišytos. Ir reiškia, nu, čia kad daug neieško, turbūt, nu, turbūt vienas iš... Tai, ką mes matom čia, jau nekyla jokių klausimų, ar čia, kad tikrai susidurėm su gotikos laikotarpiu, gotikos madom, ir visa tai yra perėję į tą, arčiau žmogaus reiškia, tą apdailą patalpų visko, kad tikrai sukuria to laikotarpio dvasę. Ką mums šitas laikotarpis dar atneša? Tai pirmieji valstybingumo simboliai. Tie simboliai, kurie yra aišku simboliai, kaip sakau, mes galim daug žiūrėti į antspaudus, antspaudę bandyti žvelgti vytį, žvelgti, kaip jisai ten atrodė, kaip ir kas, tai čia jau istorikų darbas. Tai yra ženklai, kuriuos mes matom čia, kaip tada ir dabar. Tai yra skirta bet kam. Jie yra aiškus, suprantami, nekyla klausimų, kas jis toks. Tai va, reiškia, nuo 15 amžiaus 3 dešimtmečio tie simboliai, kurie, sakykime, buvo pilnai suprantami kaip tie valstybingumo ženklai tuo metu, jie jau yra, kaip sakant, įspausti molį ir puošia krosnis būtent tuose gotikinėse menėse rezidencijos, kuri dar buvo iki šitų valdovų rūmų. Tokių daiktų yra ne vienas. Koklių yra visuma. Jos užteko, kad atkurt valdovų rūmose vieną krosnį, kurią galit pamatyti antram aukšte, gotikinės ekspozicijos vietai. Ir kiek aš, jeigu aš teisingai viską suprantu, tai būtent šitiem kokliam, šitam laikotarpiai skirta paroda, valdovų rūmai, nežinau, ar jie čia taip jau netyčia taikė, ar čia specialiai tai taikė, bet to gotikos kelio, kaip ir tasa turbūt, tos paskaitos, kurią mes kalbam šiandien, tai iki metų pabaigos turėtų šitiem kokliam skirta paroda atsidaryti valdovų rūmose. Taip kad, jeigu šitas laikotarpis domina ir patinka, tai manau, kad dar bent kartą į valdovų rūmų šiemet galėsit įsukti. Taip, aš kai jūsų klausiu, aš norėjau kažko tokio, kad jūs kokį nors įdomų daiktą pasakytume, dar kažkas, aš pats ieškuoju, nu ką aš čia galėčiau to. Čia viduryje yra piligrimo ženklelis.
piligrimo ženklelis, atkeliavęs iš vakarų Europos pas mus, pamestas, nulaužtas, taip ir likęs tik archeologom, bet jis savo kelionę yra atnešęs. Taip pat akvamanilė, indas šviestam vandenį laikyti. Indas stovi pats, kai sakant, Vokietijoje. Mes turim tik kojytas, tokį indą. Nu, čia taip irgi toks pakankamai gražus jaunikaitis, su daug kalbančia kepurėlė. Irgi mums turbūt kalba apie šitą laikotarpį. Iš tikrųjų, mūsų istorija turbūt ir yra įdomi tuo, kad tas gotikos kelias į Lietuvą, jisai yra labai tampriai susijęs su krikščionybės keliu į Lietuvą. Lietuvos krikštu ir tuo visu Lietuvos įėjimu į vakarus. Ir tas stilius kaip ir, kaip sakant, jisai ne tik pas mus atėjo kaip architektūros stilius, ne, jisai kaip daug platesnis dalykas keičiantis tą, pirmiausia, turbūt pasaulėžiūrą, paskui įtvirtinantis būtent šito tikėjimo, šitos kultūros ženklus Lietuvoje. Ir iš to, ką jūs sakėt, aš taip galvoju, vat knyga, vat toks, gal būtų tas dalykas, jeigu kiekvienas jį tuo metu turėtų. Knyga man patiktų, vat kaip ženklas to laikmečio. Tik spausdint biškį vėliau pradėjo, čia tokia rankraštinė turėtų būti. Tai jeigu čia būtų vienuolių ordinas susirinkęs, aš sakyčiau, jo, ten turbūt didžiai daliai tiktų, bet nu vat... Ir randa archeologai visada kažkokių nesąmonių. Taip, gotikinės raidės čia. Aha. Vienas berniukas, kita mergaitė tarsi. Tarsi kažkoks medis. Gal ant tiek netyčia obuolį kokie auga ar dar kažkas. Gotikinės raidės aplinkui. Na, čia turim irgi tokių ant odos atspaustų. Reiškia, gotikinių raidžių. Randam ne vieną daiktą. Spėjom, kad tai yra tokia kaip įmautė, kuriam galėtų būti antspaudas dar kažkas. Nu, jų turbūt gali būti daugiau, bent jau pagal tai, kiek mes randam, jų kišenėse turbūt galėtų būti, nu, gal ne tiek, kiek telefonų, bet turbūt daugiau negu knygų, bent jau aš taip galvoju. Toliau pasaulis. Nes pas mus gotikai iki 16 amžiaus. Kazimieras valdė ilgai, po jo ateina Aleksandro laikas. Tarsi mes turėjom labai smarkiai priartėti prie vakarų kultūros, bet netgi trumpam aprašė šitą valdovą yra vienas vardas, kuris leidžia manyti, kad ne tik vakarų Europos idėjas plytai Lietuvą. Ir tai, kad vedybos buvo su Maskvos kunigaikštyste, matyt, atvėrė kažkokias dureles, kad ir nedidelės tuo metu, ir kitos kultūros veržimasi į šitą vietą. Ką mes tokio turim iš šito laikotarpio? Nu, iš šito laikotarpio pas mus, nes bent jau taip įsivaizduojam, kad šitie gyvenimo atspindžiai kasdienybės žengia toliau. Ir bent jau tas dvaras turbūt jis visgi yra gotikiniai rūbai, kaip mes įsivaizduojam tas aprangos interjeras. Taip. Kažkokios tai scenos, kasdienybė, nu ir po truputį atsiranda, reiškia, į tos koklės jau žengia polichromija, kelios spalvos, kas paskui jau bus renesanso pats topas, sakykime, vienas iš pagrindinių to laikotarpio elementų.
Žygimantas Senasis žengia truputį toliau. Pirmiausia, vedybinė prasme, nes žmona atvažiuoja iš Italijos. Ir būtent su šita žmona mes įsivaizduojam, kad į Lietuvą atkeliauja tas tuo renesanso pradžia, tos naujos idėjos. Bet čia dabar pažiūrėkime tą laikmetį, kaip jisai atrodo ta 16 amžiaus pradžia. Tuose šaltinėse, kurie, reiškia, kuriuos visi žinom tos pačius, ką mes ten sakom, pas mus paskui Lavičiukas, kad 1505 metai, reiškia, statybos darbai. Reikia atstatyti aukštutinę žemutinę ir miestą apjuos naują sieną. Mhm. 13 metai. Mhm. Viskas kažkaip gražiai. Čia sausio 29 mirė Elena. Ne praėjus mėnesį, vasario 21 dieną atsitiktinis gaisras. Sudegė pilis. Ir turbūt tas stačiatikiškos kultūros židinys ar koks tenis, kur buvo pily, greičiausiai, aš manau, kad sudegė irgi kartu. Todėl, kad 14 metais, ką mes žinom, kad 14 metais darbai verdo, statom smarkiai pilį. Reikia mums labai meistro, kuris kadaise pas mus dirbo, reiškia, jau kadaise dirbo, dabar prašom 14 metais, kad jis vėl atvyktų ir prieš žiemą, kaip sakant, pažaistų su stogais. Reiškia, jau apatinė dalis kažkieno jau tikrai yra pastatyta, jau keliavom link stogų. O karaliui tai gyventi netrukdo, reiškia, karalienė palieka. Ir išvažiuoju į karą su maskvėmis. Posūkius reiškia labai aiškus, viskas yra taip. Tiek laiko kalbam, nieko tikro nerodom. Čia yra vienintelis tikras daiktas, kuris mus gali sieti su gotika. Tai taip vadinamas Vilniaus planas panoramų, kuriame yra pavaizduota nauji valdovų rūmai. Ir pats miestas, kaip jisai atrodo tuo metu. Mūsų pagrindinė problema yra ta, kad tai yra vienintelis vaizdas, tai yra pats anksčiausias vaizdas, kuriuo mes galim kažkiek tikėti ir sėtis. Rašytinių šaltinių turim labai nedaug. Šaltinių, kurie mums parodytų vaizdą, kaip atrodė statiniai, kaip atrodė bendrai miestas, visa kita. Nu, pradedam nuo šito. Pagal laikotarpį turėtumėm jo pabaigti. Mūsų problema, kad tai yra pirmas ir paskutinis to laikotarpio vaizdinys. Tai kas ten vyksta tais 13-14 metais? Labai gražiai kažkas dega, kažkas statom. Ilgą laiką. Taip, dabar, reiškia, pasaka yra tokia. Tai čia mūsų tankstyvoja mūrinė pilis yra šitoje vietoje. Taip, o čia tas pats centras jos. Bet kas atsitinka, kad, reiškia, perstatant rezidenciją, pirmi žemutinės pilies valdovo rūmai, va, yra L raidės formos, taip. Ir jie yra kaip ir integruoti į ankstyvąją mūrinę pilį. Nu, čia pavaizduojam tą didžią katedrą, kuri pagal savo tūris, pagal viską jau kaip ir artima būtų šitam laikotarpiui. Šitoj vietoj turbūt yra įdomiausias tas vėl skaičiukas, kuris yra tekste. 13-14 metai. Kai visa šita yra rašytiniuose šaltiniuose, tai dažnai yra tas klausimas, patikimumas, ar tikrai tą norėjo pasakyti. Šita data šitoje vietoje tai ne iš istorinių šaltinių, o iš archeologinių tyrimų medžiagos. Reiškia, po šitais rūmais
yra rastos medinės konstrukcijos, kurios yra datuotos būtent 1513-14 metais. Tai yra aiškus laikas, kada yra šitų rūmų pradžia. Ir mes galim sakyti, kad taip, po to, kai buvo mirė Elena, įvyko gaisras, po viso šito atsiranda šitas statinys, kuris Vilniaus pilyse kaip ir baigia tą gotikos laikotarpį, tai yra, va, yra vėlyvosios gotikos rūmai. Palyginkim su tuo, kas yra ant kalno, reiškia, ir kas yra apačioj. Jeigu aukštutinės pilies, reiškia, plotas galėjo būti 600-650 kvadratų, tai čia vieno aukšto, reiškia, jeigu per abu korpusus, vieno aukšto tūris, vieno aukšto yra 750 kvadratų. Reiškia, vienas aukštas yra didesnis, negu kad visi rūmai ant kalno. Tiesiog mes matom, kiek auga tas dvaras, ta visa tuo meto statiniai didėja, tiesiog atsiranda poreikis. Keliaujančiam valdovui daug ko nereikėjo. Ir kol jisai tapo jau sėsliu ir galų galę pradeda statyti didžiulės rezidencijas, praeina laiko. Jeigu Žygimantui senajam kaip ir užteko tokių rūmų, tai jo sūnus Žygimantas Augustas bando visą žemutinę pilį paversti savo rezidenciją, bet dėja jinai yra jam per maža. Dėl to dalis statinių keliauja į Tilto gatvės rajoną, nes nebetelpa. Tiesiog poreikiai didėja. Tai čia dar yra tas, kai dar sutilpom. Kaip gali atrodyti šitie rūmai? Vėlyvosios gotikos. Nu, mes įsivaizduojam, kad vaizdelis kažkoks turėtų būti panašiai toks. Čia dar, kad iš to bendro, reiškia, mes šita pusė yra į Pilies gatvę, nes dabar, kai žiūrim, ten atrodo yra fasadas, tai čia viskas labai teisingai. 17 amžiai rūmai pasisuko į miestą ir ten pasidarė fasadas. O iki to laiko fasadas yra čia. Ir jisai žiūri ne į miestą, jisai žiūri į pačią, į Pilies vidą, į upę, bet ne į miestą. Miestas yra... Nerūpi. Mūsų gyvenimas yra čia, ne ten. Ir tuo metu tie pastatai turėtų atrodyti bendra sistema tokia, kad, reiškia, pagrindinis, vienas iš pagrindinių statinių aukštutinės pilies rūmai. Nebejotinai katedra, nebejotinai valdovų rūmai, nu, galbūt vyskupo namas, sakykime, su klaustuku. Ir turbūt nemaža dalis mūrinių statinių, dalis jų yra tikrai gynybinės paskirties, dalis galbūt, kaip tas spėjamas Montvido namas galėjo kažkur tai stovėti, ir jeigu jis mūrinis greičiausiai irgi buvo šitam stiliui statytas, tas vaizdelis turėjo būti toks. Visoj šitoj pasakoj buvo vienas vardas, ja, nes šitų apart valdovų vardų išlindo dar vienas, kuris, kaip sakant, su valdovais nieko bendro neturi, bet rašytiniuose šaltiniuose mes jį sutikom. Čia aš kalbu apie tą meistrą Mykolą, kurį čia labai prašo atvažiuoti stogų tvarkyti. Kadangi yra asmenybė paminėta, nu, buvo bandyta, bent jau praeitam amžiui, pabandyti paspėlioti, nu, pasirinkti, kas čia toks galėtų būti. Kaip vienas iš variantų iškyla toks vardas, Mykolas Enkingeris, 16 amžiaus architektas, kurio ten vėl turbūt tas architektas statytojas stogų ar netgi viršutinė pastato dalių, galbūt ir skliautų, architektas. Sunku pasakyti tikrai, koks jo tas buvo darbo profilis. Bent jau šiai dienai mūsų broliai Lenkai mano, kad
jam turėtų priklausyti. Gdansko miesto kalėjimo bokšto, reiškia, viršutinė dalis. Taip atrodo, reiškia, kažkada ir taip atrodo dabar. Yra Gdansko pranciškono šitą trejybės bažnyčią, taip atrodžius kažkada ir taip atrodantį dabar. Ir per jos pristatyto onos koplyčia, o čia jinai taip gražiai pristatyta. Ir va čia dabar irgi jinai taip gražiai matome. Atkreipkim, čia turbūt žodis pagrindinis yra pranciškonai. Pagrindinė pranciškonų bažnyčia ir onos koplyčia. Priskiriamas ir Šventos Kotrynos bažnyčios frontonas. Reiškia, turbūt ta viršutinė dalis. Irgi galėtų būti jo rankom. Taip mūsų kolegos lenkai galvoja šiandien. Ir kartu yra galvojama, kad tas pats žmogus galėjo turėti ryšį su statiniais Vilniuje ir Kaune. Su onos Bernardinų bažnyčios ansambliu, bent jau kažkokia dalim, su pranciškonų bažnyčia Kaune, Švento Jurgio, su, taip žinomu, Perkūno namu ir galbūt su Vilniaus gynybine siena. Daktaras Povilas Reklaitis 1970 metais išeivėjai būdamas Aiduose parašė straipsnį apie Šventos Onos bažnyčios statytojus. Žiūrėjusi tuos istorinius dokumentus, kuriuos mes turim ir šiandien, tai niekas nepasipildė. Ir vienas dalykas, kaip viena iš versijų, kuris galėjo būti, reiškia Šventos Onos bažnyčios statytojus irgi minima šita asmenybė. Kiek tame tiesos, kiek ne, turbūt istorikai dar ilgai galės laužyti galvas. Galbūt atsiras iš tikrųjų dar kažkokių šaltinių, kurie ar labiau pagrys, ar ne, bet mintis turbūt yra gan paprasta, kad yra tam tikras laikmetis, yra to laiko ženklai statiniuose, architektūros istorikai randa panašumų tarp pačių statinių, jų, sakykime, architektūrinių sprendimų, kažkokio išdėstymo, viso kito. Taip yra tikimybė, kad bet kokiu atveju jau 15 pabaigoje, 16 amžiaus pradžiai į Vilnių tikrai atvykdavo, nu, turbūt ekstra klasės meistrai ir ta architektūra, nu, pabaikim tą pačią Onos bažnyčią. Taip jinai yra išskirtinė. Jinai leidžia Vilniui vadintis gotikos miestu, nes kažkur apie 280 pastatų Vilniui yra siejami su šito laikotarpiu, išlikę iš dalies, matomi. Kai išeisit, galėsit, vat, oras geras, perėti Pilies gatvę, Arklių gatvę, iki Švento Ignoto gatvės, tai dairytis ir pamatysit, kad to gotikinio Vilniaus yra netgi šiai dienai išlikę dar ne tiek mažai. Nežiūrint visų negandų, kurios turbūt prasidėjo nuo to, kad atėjo renesansas, paskui barokas, nes kaip gotikos stilius pastatam, tai yra baisus perturbacijos, nes juos stengia sumodernint. Tada ateina 17 amžiaus tvanas, tada ateina 19 amžiaus carinės Rusijos kelias pas mus ir bandymas tokio laikotarpio ženklus kažkaip panaikint, 20 amžiaus bendrai stengiamas visą Vilnių panaikint. Tai tų ženklų nėra tiek daug. Kai išeisit iš mūsų,
jeigu pasuksit link, reiškia, Gedimino prospekto, galėsit praeitą tarpelį tarp valdovų rūmų ir katedras ir pakėlė galvas pažiūrėti katedrą. Į katedras rytinį fasadą. Jame yra vienas elementas, kuris šitam klasicistiniam kūriniui yra paliktas, šiai dienai rodomas, ir tai yra tas gotiko ženklas. Reiškia, čia valdovų tyrimų metu, reiškia, buvo atidengta dalinai katedros rytinė siena ir nuspręsta palikt gotikinės katedros laikotarpio lango, tiesiog pažymėti lango visą aukštį, kokio dydžio katedrų langai buvo gotikos laikais. Tai kai išeisit, gal vis galėsit pakelti ir pažiūrėti. Tai pasakau tiek. Dabar galit užduoti padorius ir nepadorius klausimus. Jeigu klausimų neturėsiu, tai jeigu ir turėsiu, tai po to turbūt mes dar bandysim pasivaikščioti truputuką po to ženklus, kuriuos galit grinai mūsų muziejai pamatyti, nepabėgę iš muziejus. Tam paveikslėlė buvo klaustukas. Aš nenoriu duoti atsakymą, aš jo nežinau. Jūs patys turit pasakyti iš viso to, ką jūs matėt, kokį paveikslėlį jūs ten įdėtumėt. Va. Profilinė plyta reiškia Onos bažnyčią statant, tarsi yra panaudotas 33 profilių plytos. Valdovų rūmų tyrimų metu, reiškia, čia yra ne tik kad valdovų rūmų, bet ir tonkstesnių pastatų, tai profilinių plytų yra rasta bent 50 tipų. Tai kas ten, ką jūs ten norėjo? Nežinau. Aš nenoriu įdėti, aš noriu, kad jūs įsidėtumėt. Aš noriu, kad jūs įsidėtumėt tą ženklą. Kažką, kad jūs įsidėtumėt. Iš tikrųjų, ženklai turbūt labai skirtingi gali būti, nes kiekvienas turi savo santykį į laikotarpį, į kažkokią tai epochą, galbūt atpažįstamus arba neatpažįstamus ženklus. Turbūt vienas iš variantų galėtų būti tos latiniškosios, krikščioniškosios kultūros simboliai. Nes tuo metu jie vis tiek ateina į Lietuvą ir Lietuva kardinaliai pasikeičia. Iš kitos pusės, na, ką mes daugiausiai išnekėjom, tai yra architektūriniai elementai, ir jūs tikrai minėjote plytos. Man tai turbūt būtų kokliai su valstybės heraldika, nes, na, iki to mes turbūt turėjom kelis spaudus, kelias sutartis, o čia mes taip vizualiai, vaizduojančiai, na, visiems, sakykime, gal ne visiems atvirai, bet akivaizdžiai rodom, kas mes, kokie mes kieti, galim pasidaryti tokius prabangius dalykus ir, na, kiekvienas turbūt tą klaustuką gali įsipiešti į savo. Knyga variantas, raštas kažkoks variantas, valdovo galio sustiprėjimas, valstybingumas kažkoks, na, man tai vis tiek stulpai. Dar matau vienas klausimas ir nešu mikrofoną, nes mūsų filmuojama paskaita, kad girdėtų ir interneto žiūrėtų. Aš norėjau paklausti, jūs minėjote, kad Vilniuje išlikė daugiausia gotikos architektūros elementų, bet 15-16 amžiuje Kaune buvo didelė vokiečių bendruomenė ir jie ten pristatė gotikos pastatų, bažnyčių finansavo ir taip toliau. Ir jeigu skaičiuojant ne tos žymės, kur išliko, vat, gal kiekybiškai turbūt Vilnius kai sostinė turėjo, bet jeigu išlikusiais pastatais vienetais gretinti, tai ar Kaune nebūtų daugiau, jau labiau, kad internete, kai pristato Lietuvos architektūros stilių, ten iš Kauno daugiausiai yra. Turbūt Kauno privalumas yra tas, kad po gotikos stiliaus nebuvo tos baroko revoliucijos tokios, kokia buvo Vilniuje. Ir dėl to
gotikos tie elementai yra labiau matomi šiandien. Vilniuje jie yra labai labai pasislėpę. Suprantat, čia reiktų procentaliai sunku pasakyti. Jeigu mes eisim šiandien, mes Kaune tų ženklų rasim daugiau, nebejotinai. Atvirų tokių vat, einant. Tikrai taip, jie akivaizdus yra. Bet jeigu mes pradėsim žiūrėti kiekybiškai, tai Vilniui tie elementai, jie daug kur yra pasislėpę. Reiškia, jie matomi rūsiuose, jie matomi vidiniai pastato daly. O išorė taip, išoriškai gotika yra Vilniui labai pasislėpus. Jo, taip, ta prasme, Kaunas yra atviresnis, ta gotika yra atviresnė, labiau matoma, bet Vilniui turbūt, jeigu, va, vėl tas kiekybės klausimų, turbūt pasirodytų, kad Vilnijos yra daugiau, tiesiog jinai labai geriau pasislėpus. Taip, čia viskas normalu, taip. Ir aš dar norėjau tokį šauti interneto, ten tą paminėjote, kad internete tai prašo. Jeigu dabar įvesite internetą seniausią mūrinę pilis Lietuvoje, kas iškris? Kaunas 1365, taip. O Egidius čia, man atrodo, tokio mažesnės datas rodė, ankstesnės. Tai internetas yra patikimas dalykas, bet reikia visada patikrinti dar. Mačiau, ponia, nori dar klausimą? Prašom. Kokios šalies įtaka, nu kokios šalies gotikos įtaka pas mus buvo Lietuvoje? Ar tik Vokietijos? Nu, žiūrėkit, reiškia. Uh-huh. Mes pažiūrėkim va taip, va. Turim vieną atstovą, taip, kuris dirbo, žinom, kad dirbo Gdanske, tai kaip ir dirbo Lenkijai. Bet jo kilmė tarsi tai turėtų būti vokietis. Vokietis dirbęs Lenkijai. Aš manau, kad prisirišimas prie tautos ar kažkokio tai krašto tuo metu, žinau, kad čia labai, aš manau, kad ta situacija yra labai panaši, kaip dabar yra Europos Sąjungoje. Jūs, kai gaunat į rankas gražą ir jums duoda eurą, jūs dažniausiai nežiūrit, kurioj šaly jisai yra nukaltas ir kokiai valstybei jisai priklauso. Jūs vertinat pagal, tai yra euras, taip? Ir turbūt tuo metu irgi mintis yra ta, kad tai yra meistras. Meistras, kuris dirba, kuris daro. O ar jis yra iš Vokietijos, ar iš Lenkijos, ar iš Austrijos žemių, iš Vengrijos bus atvykęs, turbūt tai nėra tas. Mes, tas stilius, jis bendrai, mes suprantam, kad eina iš ten. Ir jisai tikrai eina per Lenkiją, jisai tikrai eina per Lenkiją. Ir eina iš Vokietijos pusės. Pas mus nėra tokių, kaip čia pasakyti, akivaizdžių, sakykime, tai nežinau, kokios nors Ispanijos, Prancūzijos, bet tai, kas buvo ten būdinga elementų pas mus. Tai nu, didesnė tikimybė, kad tie pagrindiniai meistrai visgi vyko iš va šito krašto, nuo Vokietijos, galbūt per Lenkiją vyko. Mes supraskim, kad ta pati vokiška kultūra, jinai buvo ir kryžiuočio ordinė, ir Livonė irgi buvo ta pati kultūra. Ta prasme, mes tiesiog papuolim į tą kultūros arealą, ir nešėjai į šitą pusę, nu, daugiausiai buvo visgi vokiečių kilmės. Bet nebūtinai jisai turi būti vokietis, bet jau, nu, jisai gali būti mokęsis pas tą. Čia, nes mes kalbam ne apie metus, čia mes kalbam apie laikotarpį, kai pasikeičia kelios kartus. Keliasdešimt net kartų. Vadinas, jeigu mes, vat, jo, dabar labai viskas pas mus yra architektūrai paprasta, mes ateinam pasižiūrim, aha, kas projekto autorius. Ir mes galim iškart pasakyti, aha, šitie projektai, reiškia, lietuviai projektų padarė 10, lenkai 2, vokietis 1. Nu va. To laiko tarp statinių mes nu, neturim projektų autorių. Mes tiesiog pagal stiliaus panašumas, reiškia, dar kažką bandom visą tai sudėti. Tai turbūt ne tas pagrindinis klausimas. Bet kad kryptis yra tas vokiškos kultūros, tai turbūt taip. Bet čia turbūt iš kur buvo paprasčiau gauti gerų meistrų, iš ten juos ir samdėm. Taip, čia turbūt, čia šitoje vietoje aš sakyčiau, kad reikėtų ne tiek žiūrėti į kilmę meistro, o į jo profesionalumą. Kokio lygio
produkciją jisai sugebėjo palikti Lietuvoje. Tai jeigu mes kalbam apie Onos bažnyčią, mes suprantam, kad mes turim išskirtinio talento meistrą. Lygiai tas pats variantas, kai mes kalbam apie koklius, kuriuos, reiškia, randam valdovų rūmų tyrimų metu, tos pirmos turbūt rezidencijos, mes irgi suprantam, kad tai yra ekstra klasės meistras. Jo lygis yra toks ir mes turim suprasti, kad tokio lygio meistrą sugebėta atsikviesti į tokią vietą kaip Vilnius, kuris Europos mastu, iš tikrųjų, yra tolimas labai kraštas. Vadinas, tokio lygio meistrą visgi sugebėta atsikviesti. Nes jeigu lyginsim, pavyzdžiui, su ta medžiaga, kurią mes matom ir pas Lenkiją ir dar kažkur, yra medžiaga, kuri kokybės, reiškia, atlikimo atžvilgiu yra geresnė. Vadinasi, ta prasme, čia nėra tai, kad pas mus jau niekuris netiko atvažiavo pas mus. Ne, vat tas ir keista, kad tokio lygio Lenkijoje yra vienas kitas tokio lygio darbai, o ir paskui pas mus.